visi laukė, jau net Skvernelis sakė, kad kviesis anuką ir pritarė, ir Blinkevičiūtė pasakė, kad pritartų šito veikėjo atsistatydinimui. Nes, na, jisai nevaldo situacijos panašu, jisai yra taip smarkiai, jo tos spragos išsilavinime, ne, nu, kultūros toka, jau, nu, jisai šuravėja tokiais šuorais. Kiekviena, tai vat, kodėl vis dėlto tu sakai, kad neatsistatydins? Kuo remdamasis? Na, tai čia ta, kad jie retai miršta, niekad nesisatydina. Tai, tai pirmiausia, todėl, o Rusijoje atsistatydina savanorą kas nors? Ne, juos nuima. Bet juos nuima. Taip, nuima. Caras daužo kumšteliu. Taip, o mūsų caras yra, taip sakant, pirmoji šeima. Ir taip toliau, tai kol senelis nelieps, tol anūkas ir kankinsis, taip sakant, šitose pareigose, kuriuose yra nėra vertas. Jisai visiškai nesupranta, jisai kaip kosmose, jisai taip, dar vienas taip, kosmonautas, taip, jisai taip, pranoksta Armonaitę. Taip, šitas yra dalykas ir iš tikrųjų, jeigu atsistatydintų anūkas, tai tada iš tikrųjų keistųsi valdžia. Keistųsi valdžia ir tai tada matyti, tektųsi imtis atsakomybę Sauliui Skverneliui. Dabar. Dabar, bet tai būtų, aišku, na, politinė savižudybė, nes kadangi dabar, pavyzdžiui, žiūrėkim, kodėl kartu ir visi sukandę dantis kenčia šitą visą anūkų Lietuvą. Aš vienu, anūkų Lietuvą dabar tapusi. Anūkų Lietuvą. Tokia, sunelių, dar visokie Valinskai ten, suniukų sukišę smaldeikienėm. Sunelių, bet anūkų vedinkim. Visi, kurie tokie net panašus visi savo tipologiją atėjo. Į savo įsilaiminimu, pažiūrom ir, na, ir visko kito. Tai va, tai šią savaitę vyko, dar tęsiasi penktoji neįlinė sesija. Na, sušaukta dėl pagrindiniai klausimai yra Švedija, Suomijos narystė NATO, reikia ratifikuoti sutartis. Ir kas tik ten daugiaugi yra? Tai yra kažkaip svarstama, bet kai visa Europa kalba apie tai, kad tai dujų krizė, visi eina iš proto, kas čia bus? Daugiau apie jokią infliaciją, jokią artėjančią ekonominę žiemą, kuri bus. Ekonominė žiema grėsia visam Europos žemynui. Visi sėdė palaimingi. Mes iš tikrųjų šiuo podžiu esam... Šolcas ruošia Vokietiją, kas bus prastai. Paskui dar apie Vokietiją pasakysiu, kaip jie irgi puola nepelnytai. Ir praėjusią savaitę taip pat įvyko konferencija, kurią surengė, kaip tu vadinai, kosmonautė ministrė, energetikos ir inovacijų ministerija, šeimininkė, Ukrainos atstatymas. Tarptautinė konferencija, Ukraina, labai žemiausia lygio, iš tuščio į keurą. Vilniuje, mūsų ministerija surengė, kur nepastebėjo net, ausnio tai tu labiau žinotas, bet ir Lietuvos nepastebėjo tos konferencijos, kur rimtai sveidės ten svarstė tokia neaukšto lygio viceministrė, ten Neliupšienė, ten kiti visi, apie Ukrainos atstatymą. O jėtų. Betgi dabar aktualiausiai reikės rengti konferencijas apie Lietuvos atstatymą po šitų moteriškių ir anūkų valdymo. Lietuvos, ką mes darysim? Artėja taip visa kita. Juk visa Europa šneka apie dujų paklausos sumažinimą, apkarpimą, nes tai yra Vokietija, taip sakant, yra. Šolcas irgi spaudžiamas, yra varomas į kampą ir pirmiausia savo koalicijos partnerių laisvųjų demokratų partijos, Freie Demokratische Partei, liberalai Vokietijos, kurie atsavauja stambiai pramoniai, ten žodžiu irgi, kad čia ne jaukai, kad yra, na, kai Rusai pradėjo remontuoti Nord Stream 1 10 dienų, šią savaitę turėtų paleisti, bet neaišku, ar paleis dujas, viskas yra tragedija iš karto. Visi dreba, Lietuvoje yra absoliuti ramybė.
Niekam tai nerūpi. Tai kas, mes lošėm už kitą pusę. Tai kas tokia dabar, kas dabar tokia norėtų perimti vairą tokios valstybės, kuri taip nuvairuota yra. Šiuo metu, pavyzdžiui. Tai čia yra tik tai savižudis gali. Todėl visi ir taip ir galvoja, kuo čia viskas baigsis, tai pasitraukia yra. Nes jie iš principo dabar laukia rinkimų, kad galėtų paimti visą tai va, banką. Ir... Tai va, bet rinkimas, tai čia vat yra irgi labai, kuo mes skiriamės nuo Europos. Čia vat labai didžiulis irgi skirtumas. Visa Europa juk labai rimtai remia Ukrainą. Be kalbų, ne? Absoliučiai. Bet niekur Europoje vidaus politikoje nebandoma žaisti Ukrainos kortą. Niekur. Ne, Lenkijoje, pavyzdžiui, žiūrėkime. Paimkime Lenkiją, kaimynė, irgi taip sakant. Kuriame jau ir priima visas krūvis pabėgėliai, nuširdžiai remia visuomenė, vyriausybė, žiniasklaida irgi per radiją įsijungia visuomet, yra specialinė laida ukrainiečiams. Atsistatydino iš vyriausybės teisės ir teisingumo partijos lyderis ir faktiškas lyderis Jaroslavas Kačinskis, būtent formaliai dėl rinkimų, neva, bet iš tikrųjų dėl ekonominės krizės, nes kurias sukėlė irgi beje sankcijos Rusijai, kurie Rusija iš karto atsakydama pirmai Lenkijai nutraukė dujas. Taip. Ir dabar didžiulė infliacija 15%. Kainos pakilia ir jie, bet jie nebando dangstyti. Bet dar nepasiekia lietuviškų. Ne, bet jie nebando dangstytis, žodžiu, Ukrainą taip toliau. Jie ruošiasi kitų metų ten rudens rinkimams, bet nesidangsto Ukrainą. Toliau Italija, trečioji ekonomika eurozonos, kuri irgi nuširdžiai remia finansiškai ir kitaip Ukrainą. Ir Mario Dragis yra žiniasklaidos numylėtinis, populiariausias yra ministras pirmininkas. Ir jisai atsistatydina, taip sakant, nors dar rytoj paaiškės Italijos parlamente, ar pritars ar ne. Ir dėl ko? Irgi nesidangstų, irgi dėl infliacijos ir būtent dėl dujų energetikos, nu, ta suradęs formalią priežastį, kad jo neparėmė 5 žvaigždučių partiją koalicijos, jisai irgi bando pasitraukti, nes yra situacija tokia, baisi. Na ir tavo pažįstamas, taip sakant, vos nepažįstamas, Borisas Džonsonas, kuris galėjo Ukrainą, kaip juokaujama, ukrainiečiai išrinktų prezidentų. Nes jis didvyris yra, herojus yra. Ir Jungtinė karalystė yra antra pagal paramą finansinę, karinę ir logistikos po Jungtinių Amerikos valstijų. Yra absoliučiai, taip sakant. Ir vėl Ukrainos kortą jisai neištraukia. Pasitraukdamas todėl, kad yra... Nespekuliuoja. Nespekuliuoja, kadangi yra vis dėlto ekonominis, o po to jis keltas į politinis priežastis. Kadangi tai jis atėjo su to Brexit lozungu ir per 3 metus jisai nesusitvarkė. Ir tas pasirašė sutartį netikusią su Europos komisija, ir tam kyla dėl mūtų su Šiaurės Airija, vėl nori prisijungti prie Airijos, Škotai labai judo. Jo referendumą atsiminė vėl nepriklausomybės, ir viskas braška, ir Britai eina, kaip tu paminėjai, Britai eina iš proto dėl 7% infliacijos. Taip. Kadangi čia namų ūkiai visai tragedija, taip sakant, yra Lietuvoje 20% netragedija. Tai sakant, kai čia mūsų visą turtą ir visą santopas naikina kasdieną. Tai va, Borisas Džonsas irgi tai, o Lietuvoje, tik tai ta. Tai visa savo niekšybės, visa savo aventūras, aferas ir savo nemokšiškumą dengia Ukrainą.